Taip, sveiki. Šiandien rugpjūčio 15 diena, 19 valandų 10 minučių. Pradėsiu nuo trumpos apžvalgos fronte, taip pat pasišnekėsime pradžiai apie vakar susitikimą su kuopos vadu. Tikrai patiko man tas susitikimas, pokalbis iš tikro pasakė savo nuomonę apie mūsų organizuojamą kursą Karo akademijai kuopos vadu. Žmogus tikrai yra sužavėtas. Jo žodžiais aš tą ir sakau, kaip yra. Taip pat aktyvavau partizano video apie partizaną. Matėt, kas žiūrit, atsiprašau, rusų kalba. Jeigu tikrai kas nors yra, kas gali tekstą surinkti ranka lietuvių kalba, aš titrus įdėsiu. Nes tikrai neturiu laiko, kada surinkinėti visą tą pokalbį lietuvių kalba. Nes automatiškai, kaip ir minėjau, negali padaryti vertimo, tai tenka ranka surinkti tekstą ir tada paleisti titrais. Tai va tokia situacija apie video, kuris dabar yra įdėtas kaip interviu su partizanu. Sakim, partizanas galbūt garsiai pasakyta, žmogus, kuris organizavo pasipriešimą, būtent rezistencinę veiklą užimtame Chersone. Kai buvo Chersonas užimtas dar šitas krantas, kuriame dabar mes ir stovime. Ukrainiečiai tiksliau stovi. Tai va, tokia situacija yra. Grįžtu prie to, kad pirmiausiai noriu padėkoti tie, kas prisiprenumeravo kanalą, užsiprenumeravo kanalą, kas spaudžia like po video, tai reiškia, vėlgi vertina gerai, taip pat kas prisideda prie kontribuit, tai irgi parodo, kad kanalas daro savo darbą ir yra įdomus. Pradėkime. Tai va, vakar atidaviau tą automobilį, kurį parvarėjau iš Norvegijos. Dėkui Norvegijos grupiai, ten ir lietuvių yra. Tai paprašė pagalbos, pervežiau iš tavo iš Larviko miesto į Vilnių. Ten atidaviau kuopos vadui, jis išvažiuoja šiandien, jeigu neklystu, jau turėtų būti kelyje. Į Ukrainą. Aišku, trumpai persimetėm keltą žodžių, kol jis mane atvežė iki mano automobilio. Sakau, kaip kursas? Kursas sako super, sako, supratau, kad man tanko dar kol kas nereikia, man reikia geriau šarvuočius gauti, vat sako šarvuočiai, aišku, būtų idealus variantas netgi ir hammeris šarvuotas, kuris turi kulkosvaidį ir gali atlikti tam tikras užduotis, taip, tai yra ugnies galia, tai pėstininkų ugnies parama. Jis tą puikiai supranta, sako, aš tikrai tas žinias panaudosiu, jeigu neužblokuos bataliono vadas, nes norint, kad tas operacijas galima būtų vystyti taip, kaip mes planuojam, kaip mes darom, reikia dar bataliono vadus, nu ir brigado vadus irgi taip pat atsiųsti. Čia yra žmogaus pasakymas, yra kuopos vadas, kuris kariavo metus laiko jau Charkovo kryptyje. Dabar jis yra neaktyvioj pusėje, jis yra prie Rusijos sienos, ten veiksmas nėra toks aktyvus, bet kada Charkovas buvo apsuptas, jie ten turėjo tikrai stipres kautynės, didelius mūšis ir vis dėlto žmogus išgyveno, dabar yra kuopos vadas, vadovauja kuopai. Tai va tokia jo nuomonė. Tai ką galima padaryti išvadą, tai mes apie tą, ką ir kalbam. Ukrainiečiai sako, mes puikiai naudojame mažų padalinių taktiką, puikiai dirba. Taip, jinai dirba, niekas neneigia. Bet kad dirbtų, reikia ne tik kuopos lygmens operacijų, bet reikia jungtinių bataliono operacijų, normalių bataliono planavimo operacijų, plus brigados lygmens operacijų. Tada tas puolimas, kontrpuolimas būtų tikrai sėkmingesnis ir greičiau judėtų į priekį. Taip, minų laukai savo daro, aš sutinku, neneiksiu. Aviacija ten, kurią turi rusai, taip pat neneiksiu daro. Bet jeigu tu viską apjungsi ir dar pasijungs jungtinis štabas, kuris sugeba apjungti vandenį, orą ir žemę, tai tikrai ukrainiečiai judėtų tikrai greičiau. Bet šiam momentui yra viena bėda. Jie turi žemąją grandį, tai yra kuopos vadus, kurie matė vakarus ir kareiviai, ir turi generalitetą, kurie baigia, sakykime, vakarų koledžius, vakarų Europos, Amerikos koledžius, NATO, galbūt NATO pajėgų koledžius, NATO šalių pajėgų koledžius. Tai vat aš taip pasakyčiau. Ir šitos dvi grandys supranta, kaip kariauja NATO, kaip ir veikia algoritmai. Bet kita bėda yra tarpinė. Tai yra batalionų vadai ir brigados vadai, kurie yra baigę, sakykime, pagal sovietinę sistemą, nesvarbu, kad kai kas baigėsi ir Ukrainos karo akademijos, bet ten buvo mokama būtent pagal sovietinę sistemą. Tai vat šitoj vietoj yra didelė spraga, kur negali apjungti bendrų operacijų, būtent pagal NATO sistemą, pagal tą algoritmą planavimo. Pirmas dalykas yra planavimas, pasiruošimas, užduoties vykdymas. Pas juos yra FAS. Ryte pasakiau, einam į ataką ir einam.
Tai va toks yra skirtumas. Ir šitoje vietoje būtent kopos vadas sako, būtų idealu, kad dar praeitų šitie, galima būtų tikrai turėti ir mažesnius nuostolius. Ką jisai sako, apie nuostolius tikrai nekalbėjom, bet tiesiog užsiminė, kad galima turėti žymiai mažesnius nuostolius. Aišku, džiaugiasi dronų pagalba, kurie padeda vykdyti žvalgybą. Dronai yra nepakeičiamas dalykas, bet kol kas pagal jų galimybės didžioji dauguma vykdo tik tai priekinės linijos žvalgybą. Toliau priekinės linijos labai retas, kuris užskrenda. Tai mes ir matome sunaikintos technikos vienetus toliau negu 5 km. Jų yra nedaug, vienetai. Jeigu kažką pasiekė, tai būna dienos naujienose jau paskelbta, kaip ir šiandien už Jegorovkos, ten yra gyvenvietė, ten buvo sutelkimo rajonas, jį sunaikino su visa technika. Taip, tai vat būtų daugiau žvalgybinių priemonių, tas, kurias mes, su kuriuo mes dirbam, taip mano grupė, sakykim, šiai dienai jinai dirba ir po biškinės, kadangi dronas vis dar tobulinamas yra ir manau, kad galutinę versiją turėsim jau rugsėjo 30-ąją, aš laukiu galinės versijos ir mes galėsim tikrai pasirodyti. Gerai surinkti informaciją. Šiai dienai mes dirbam iki 15 km, tai kaip ir minėjau, galbūt rytoj pasižiūrėsiu savo įrašus, gal rasiu iš Kurdiumovkas nuotraukas, kaip atrodo, prie Kurdiumovka, va ten tas, ten biškiai yra užskridimų, yra vienas rajonas, irgi toks įdomus, nufotografuotas, nes mes vykdom foto, skrydį, tai yra informacijos surinkimas, dronas skrenda, fotografuoja, surenka informaciją, analizuojam, perdodam aukščiau. Tai vat tą dalyką darome. Ir tikrai puikiai atlieka dronai savo užduotį, surenka informaciją, galima analizuoti priešo veiksmus, judėjimo kelius, viską galima matyti. Tai va, tiek apie visą situaciją fronto linijoje. Aišku, Ukrainos pajėgos šiandien vėl pasidarbavo, tiksliau vakar pasidarbavo, pasirodo, dar du katerius atakavo savo dronais laivais. Tai yra gerai, taip pat sunaikino S-400 sistemą, tai yra antra S-400 sistema per mėnesį laiko. S-400 sistemos kaina yra 1 250 000. Oi, 1 250 000 dolerių. Tai praktiškai iš karto dvi sistemas sunaikinam, 2,5 milijardo nuostolis iš karto ant vietos. Tai yra praktiškai Krymas, kaip parodo, jau nesugeba apsisaugoti nuo raketų smūgio. Taip, ukrainiečiai naudoja kombinuotą taktiką, pradžiai skrydo dronas, greičiausiai, kuris nešė, blokavo radio ryšį, ta prasme, blokavo sistemą, jo aptik buvo neįmanoma, bet sistema sekė, jisai pataikė į radarą, o toliau jau atskrido raketos. Kokios raketos, sunku pasakyti, ar Skalp, ar Triumf, ar Neptūnas, kuris puikiai susitvarkė su užduotim prieš tai, tai buvo sunaikinti paleidimo įrenginiai, aptarnavimo įrangą ir visa kita. Tai reiškia, pilnumoje sunaikinta S-400 paleidimo aikštelė. Tai, sakykime, neužilgo ten bus galima skraidyti ne tik kad su dronais apšaudyti raketom, bet turbūt ir F-16, kurie ateis greičiausiai po naujų metų ir galės vykdyti operacijas ir praktiškai ant Krymo tilto aš įsivaizduoju, kad bus numestos būtent raketos iš F-16. Čia yra mano pasvaigimai, kaip pasakysit, pamąstymai gilus, aš, kai sakau, visko gali būti, reikia tikėtis. Bet tam reikalui, kai matom, oro erdvė ruošiama, atlaisvinama prieš lėktuvinės sistemos. Tai reiškia, kažkam ruošimasi. Kam? Spręsti jums. Taip, dabar einam prie fronto, kai tik atsidaręs žemėlapį, turiu Dvaryčną, Sinkyvką, Kupianskas. Tai va šitas mūsų rajonas yra labai aktualus, kuriam dabar, sakykime, niekas kol kas nepasikeitė. Čia rašistai nepadarė jokio proveržio, bet galiu pasakyti, jie tikrai ruošis. Čia yra telkiamos jėgos, permetamos aprūpinimas iš Valuikį ir ruošiamasi būtent at Valuikį mes turim čianai, tai yra praktiškai tiesioji linija, apie 80 km yra iki Valuikį. Tai vat įsivaizduokit, kad greitai permest čia nėra problemos. Tai šitai linijai tikrai ruošiamasi prasilaužimui link Kupianskio Vuzlavoj ir Kupiansko. Čia yra rašistų šiai dienai turbūt viena pagrindinių užduočių, bet kol kas čia niekas nepasikeitė, ukrainiečiai puikiai atreminėja atakas ir puikiai laikosi. Toliau mes turim, kaip ir minėjau, Jehorovką ir
Būtent kova vis dėlto nesumažėjo, intensyvumas išlieka tas pats dėl šitos 198 aukštumos. Bet kol kas proveržio daugiau neparodė rašistinės pajėgos. Taip pat ukrainiečiai aptiko Novovodenėje, tai va būtent čia, kaip ir minėjau, sutelkimo rajoną. Ir ten pasidarbavo, nes čia buvo sutelkta ir technika, ir gyvoji jėga. Tai ukrainiečiai puikiai pasidarbavo ir sunaikino šitą visą dalyką tam, kad nepersikeltų per upę Žerebets ir nesugalvotų atakuoti būtent tos aukštumos. Reiškia, priešas buvo aptiktas būtent sutelkimo rajone. Kažkas užstrigo, atsiprašau. Toliau mes judam link kito taško, tai yra būtent Serebrianskai Lisnyčistva. Čianai mūšiai vyksta, bet kol kas aš apimčiau ir Bilohirovką. Bet kol kas čia rašistai vėlgi pasiekimų neturi jokių. Ukrainiečiai vėl ruošia prie būtent savo operaciją prasiveržimą arba teritorijų išlaisvinimui, puikiai naikina priešą iš tų pozicijų, kuriuose yra. Ir, matau, ruošia savo situaciją, iš kurios galėtų eiti į priekį ir taip daryti, sakykim, perėti kontrpuolimą. Aišku, prieš tai jie turi sutelkti rezervus, pritraukti aprūpinimą, pasiruošti iš tikro. Bet šiam momentui jie puikiai čia laiko gynybą ir nesuka, sakykim, daug galvos dėl to. Toliau turime mes būtent proveržį Veselė rajone, Bilohirovka. Būtent čianai. Tai vat galit pasižiūrėti. Va. Taip, mes turime proveržį, kaip ir minėjau, būtent ne savo naudai, tai yra būtent rašistinį proveržį. Kai matot, Veselės kryptimi rašistai prasilaužė, tai jie būtent įsikišimą šitą sunaikino ir šiai dienai užima naujas linijas. Tai būtent ukrainiečiai buvo priversti atsitraukti. Kaip be būtų gaila, bet tai yra karas, apie ką aš ir minėjau. Aišku, šita situacija biškį apsunkina judėjimą būtent šitoj va vietoj, ties Rozdolivka ir Vasiukivka. Kadangi jeigu eis gilin, jau iš čia gali paduoti spaudimą į flangus. Tai dabar ukrainiečiai turi kitą užduotį, realiai galvot, kaip išeit ant Krasno gara, bet čia yra sutelktas didelis rašistų potencialas, kuris šiai dienai nesigina, o vis dėlto bando vykdyti puolimą intensyviai. Kaip ir matėm, čia buvo prarastos pozicijos ties Berchivka, tai va šitoj va vietoj, kur dabar pelytė yra. Bei šiek tiek jie prarado pozicijų vat dešiniajame savo flange. Bet čia yra laikinas, kai aš sakau, praradimas, tai yra normalu, tai yra karas, reikia suprast, kad kare nebus vien tik tai, kad puoli, o paskui jau ir prie sienos. Taip nebūna, reikia ir pulti, ir atsitraukti, yra manevras. Galima skaityti, nežinau ką pasakyti, ar čia atsitraukė kaip planuotą atsitraukimą padarė, kaip manevrą, ar tiesiog buvo priversti, kadangi prarado savo pajėgumus. Toliau, Bachmute kol kas yra be pakeitimų pačiam mieste, bet yra geros žinios tai, kad pranešimai pirmiausia yra iš Genštabo, kad Andrivka yra išlaisinta, aš apie ką ir kalbėjau, kad tai yra laiko klausimas, bei Klišievka. Klišievka parodė Kalinausko batalionas, kaip įeina, jų paramedikai į Klišievką, o Andrivka trečioji motošulių brigada. Tai Azovas, kitaip tariant, ZSU Azovas, kuriam vadovauja Bileckis. Tai šitoj vietoj situacija tokia, kad Andrivka yra išvaduota, Klišievka irgi išvaduota ir būtent Andrivkui buvo sunaikinta 72 moto desantinė brigada, jeigu aš neklystu, ta prasme, rašistų brigada, pilnumoje sunaikinta, 3 batalionų vadai, žvalgybos vadas sunaikintas ir personalas. Tai kai ir buvo kalbėta, kad geriau naikint priešą, o teritoriją paskui atsimsim. Taip ir padarė. Klišievkoj čia negaliu atsakyti, kas buvo sunaikinta, bet eina kalbos, kad buvo sunaikinta 247 pulko vadas, tai dideli nuostoliai,
Tai ne pirmas kartas, kaip to pulko vadas yra sunaikinamas. Tai yra didelis, didelis pliusas. Toliau buvo taip pat nusiskundimas iš 58 brigados, šitas vada, 58 armijos vadovybės, kad atsiunčia karius tik su ginklais neaprengtus, neparuoštus, gavo pastiprinimą 100 karių, kur sakė patys ir pasirūpinkit. Tai tiesiog tokio lygio kariuomenė šiai dienai yra siunčiama į fronto liniją pas rašistus. Šitas, ta armija, kurios vadas dabar išsiustas buvo į Siriją. Būtent jį nuėmė, kai jisai pasakė, kad reikia kontrbaterijos priemonių, kovos su ukrainiečių artilerija. Tai buvo jisai nuimtas, nes nepatiko Gerasimui, nes ant jo užvažiavo. Ir dabar naujas vadas tą patį pasakė. Žiūrėsim, ko visą tai baigsis, bet rodo, kad situacija negerėja, o tik prastėja. Kaip ir sakiau, tai yra laiko klausimas. Nebus greito kažkokio proveržio, bet Rusijos kariuomenė greičiausiai pati save sunaikins, tai yra dėl aprūpinimo, sakykime, ir tą išnaudos tikrai ukrainiečiai. Aišku, gaila, kad teks paaukoti daug savo karių ir būtent išlaisvinant Klišyjevką, Andrijevką, tikrai žuvo nemaža dalis karių, patyrusių karių, daug buvo sužeistų, tai pripažįsta vadai, bet jie supranta, dėl ko kovoja ir už ką tokia auka dedama būtent dėl pergalės. Kiekviena diena, kaip sakoma, artėjo praėjo diena, reiškia, viena diena arčiau pergalės. Tai vat ukrainiečiai tą ir daro. Kurdiumivka čianai kol kas be pakitimų, niekas nevyko. Šiai vyksta daugiau artilerinis duelis ir judesio kol kas didelio nenusimato. Aišku, po Andrijevkos turbūt bus ir mestos pajėgos, Andrijevkos, Klišyjevkos bus mestos pajėgos, Kurdiumovkos, Oraženivkos perima, nes jos yra kaip ir aukštumose, būtų labai puiku jas įvaldyti. Aišku, kita užduotis greičiausiai būtų rašysius atstumti už upelio Bachmutką. Tai būtų idealiausias variantas, tada jau ukrainiečiai turėtų stiprų plasdarmą šitoj pusėj, kuri būtų sunku jau nuimti liniją. Va tai va, reikia už šitos linijos grubiai išstumti rašysius. Aišku, didžioja dauguma dabar rašystų yra atsitraukusi būtent už geležinkelio. Va geležinkelio mes turim šitoj va vietoj. Vau, kaip gražiai gavosi, zetkė. Na, taip yra. Čia yra geležinkelis šitoj vietoj ir jie yra po geležinkelio užsikasę. Tas ne, geležinkelis, kai eina viršum, tai jie po geležinkeliu kasa savo urvus ir ten įsirenginėja priedangas. Taip kariauja. Šiuolaikinis karas būtent pas rašysius yra toksai. Taip, judam toliau. Avdijivka. Čianai kol kas daug buvo tas pagrindinis prasiveržimas būtent link Opitnės. Čia ir sustojo. Yra du variantai, kad kalbos yra, kad jau Opitnė priklauso ukrainiečiams, bet patvirtintų tikslių žinių neturim. Jeigu priklauso Opitnė, tai reiškia, jau galima tikėtis judesio link Spartako greičiausiai. Tai sakyčiau, aš link Spartakas tam, kad atsidaro kelias į Donecką. Tai jeigu mes išeinam į Opitnę, tai Spartakas yra čia. Aišku, toliau reikalinga išeidinėti ant apvažiavimo, sakykime, Donecko. Ir Donecko tikrai niekas nesivels į miesto mūšius, tai bus tikrai tik tai bandoma jį apsupti, apeiti, taip kaip darė su kitom didesnėm gyventojom, tas pats įvyko su Chersonu, kada dešiniam krante darė spaudimą ir jie paliko. Tai vat šita situacija taip pat grėsia Bachmutė, nes jeigu paima Klišyjevką ir atstumė iki Bachmutskos upės, realiai Bachmutas tampa, jau dabar yra sunkiai įveikiamas, ta prasme, iki jo davažiuoti logistikai sudėtinga, išvažiuoti taip pat sudėtinga. Reiškia, ten kokios pajėgos yra, kurios pajėgos yra, jos ir bus greičiausiai sunaikintos, taip kaip Andrijevkoj buvo sunaikintas 72 brigada. Galbūt neteisus karas, sakau, gali daug kas pasikeisti. Karas kaip šachmatai. Tu gali planuoti savo veiksmus, planuoti priešinko veiksmus, bet atspėti 100%, kad priešininkas taip pasielgs, nėra jokių garantijų. Tai va, ties Andrijevka tokia situacija. Marinkoje šiek tiek yra pasistumėjimas ir jis yra labai nežymus, bet kaip žinau, kad šiek tiek ukrainiečiai atmušė kelis šimtus metrų būtent pačioj Marinkoje. Nežymus proveržis, bet vis dėlto yra teigiamas. Taip, turime Staromajorsko kryptį čia.
Galim pažiūrėti, kas įvyko per keletą paskutinių dienų. Situacija kol kas Deep State Map'as nieko nerodo, kad kažkas įvyko, bet realiai čia vyksta labai įdomus dalykas. Vyksta stiprus artilerinis apšaudimas, būtent Novomajorskas, Novodonetskas. Vat. Kremenčyk ir Staromlinovka. Šitas rajonas bandomas apšaudyt artilerijos pagalba. Tai kol kas daromas preliudija būtent daryti, perėti į puolimą, susilpninti priešo pajėgas ir taip išeiti į puolimą. Nes būtent ukrainiečiams reikia perėti puolimą, pramušti, pralaužti liniją Remivka. Čia yra būtent pozicijos Volodinija, Staromlinovka, Kremenčyk. Pralaužus šitą liniją, jau tada ukrainiečiai atsiduria priešais tą vadinamą antrąją liniją. Orlinskė, kurią teks pralaužinėti jau pagrindiniam pajėgom. Ta prasme, dabar ją reikia pralaužti, bet čia yra steigiai. Ir atsidaro būtent jų kryptis greičiausiai, kaip ir minėjau, link Volnovakhos turės judėti. Tai jeigu judama link Volnovakhos. Yra kryptis šienai. Tai vat jie turės judėti kažkas va taip. Greičiausias variantas, nes čia ir keliai yra geresnė. Ir tada jau automatiškai reikalingas atkirtimas ir iš čia pajudėjimas į priekį. Nu, čia susidaro, sakau, labai tokia įdomi situacija, nes ir Vugledaro kryptis turi sujudėti. Realiai ir būtent šitas kryptis Staromajorsko. Žiūrėsim, čia kol kas ukrainiečiai ruošia tik tai preliudiją arba pasiruošimą vykdo būtent šitam prasiveržimui. Aišku, dabar jie yra susitelkę būtent iš kišulio Vremenskai iš kišulys va šitą va vietą, jo išpjovimą, kuris šiai dienai jiems tikrai būtent trukdo. Nu, bent jau taip jie deklaruoja, kad jie trukdo. Prijutnos. Vat jeigu jie šitą iškišulinus sutvarko, tada greičiausiai jie ir pajudės į priekį. Toliau mes turime Rabotino kryptį. Čia iš tikrųjų yra didelis pajudėjimas. Sakykim taip, Veselės verbavojas gyvenvietės kryptimi, va čia buvo sunaikintas priešų atramos ta punktas. Jisai vat buvo išsidėsęs šičia ir praktiškai jie jau įėję, yra pirmos žinios, kad ukrainiečiai jau įėję į Verbavoją ir ten vyksta mūšiai. Kol kas patvirtinančių žinių nėra, bet situacija yra tokia. Taip pat Novoprokopivkos kryptimi yra šiek tiek prajudėta, tai va šitoj va vietoj. Ir dabar visas dėmesys kreipiamas į Kopanį, nes čia yra įmesta 76 desanto brigada ir jinai sudaro, tiksliau 76 desanto pulkas, ir jisai sudaro didelę problemą. Jis, tai būtent dabar visi rezervai yra permetami iš pietų, o iš pietų tai yra iš šiaurės, tai būtent iš Staro Biliską, sakykime, kažkur vat nuo čia, jie visi permetami į Orichovo kryptį. Orichovo, sakykime, Vugledaro, tai yra virš 300 km daro maršus, permetimus, tam, kad užeiti, padėti, sustiprinti savo gynybą ir neleisti ukrainiečiams judėti į priekį. Tai yra kažkokia absurdo situacija, tikrai absurdiška, man yra ir tikrai nesuprantama. Aišku, suprantama, kai tu neturi jau rezervų, tai rodo tai, kad rašistai praranda savo rezervus, neturi operatyvinių rezervų, kuriuos gali permesti. Tai dabar jie būtent meta iš flango į flangą, o tai rodo, kad jų sistema gynybos griūna, plišinėja. Ta ir parodo ukrainiečiai. Šiandien smogiam čia, rytoj smogiam čia, visur kažkur yra šioks toks lengvas prasilaužimas, pragraužimas,
Kai tik tai jie padaro kokį žingsnį, rašistai iš vieno flango meto į kitą, kad tik tai sustabdyti ukrainiečių pajėgumus, prasiveržimus. Tai, sakykime, tai yra teigiamas dalykas. Kiek tai ilgai visą tai galės vystyti ukrainiečiai, yra sunku pasakyti, nes ir pas ukrainiečius pajėgos senka, bet kiek žinau, girdėjau, kad dar kol kas tik tai pusė operatyvinio rezervo išnaudota, tai reiškia, jie turi rezervą, kurį gali panaudoti tolimesniam išėjimui į gilumą. Tai aš manau, kad tą langą tikrai išnaudos, kaip sako generolas Milį, turim apie 40 dienų, aš sakau, galbūt plius minus 30, 40, 50 dienų, nes viskas priklauso nuo orų, vėlgi priklauso nuo ten, kur išeisim. Mes suprantam, kad operacija negali tęstis amžinai. Yra laikas, į kurį turi tilpti, arba nustatytos dienos, arba prisiriši prie užduoties, kurią turi įvykdyti, arba trečias variantas ryšiesi prie orų. Kadangi lapkričio mėnesį keičiasi orai, tai vat mes tą langą ir turime iki lapkričio mėnesio išeiti. Kur išeisim, ten ir turėsim. Reiškia, gali būti, kad paskutiniam spalio dienom, nuo spalio vidurio mes turėsim tikrai didelius prasiveržimus, taip kaip buvo Chersono operacijai. Aišku, juos išsekino, tada jie atsitraukė, parodė geros valios ženklus ir ukrainiečiai užėmė tą teritoriją. Bet realiai gali būti, nes tada gali smogti stipriai priekį prasiveržimą daryti, užimti pozicijas, o priešas negalės pasinaudoti, kadangi gamtinės sąlygos neleis judėti sunkiai technikai. Iki pavasario tu įsirengi gynybą ir tada jau ruošiasi vėl naujam kontrpuolimui, sutelki rezervus, aprūpinimą, paruoši puolimo planus ir tada eini jau į puolimą. Tai vat su ta, kaip sakau, gera džiugia naujiena, ką aš manau, kaip tai atrodys, manau, reikia baigti šiandien dienos apžvalgą. Rytoj aš pabandysiu pakalbėti apie partizaninį judėjimą, kai tik šiandien sutikau vyrukus iš Kaspo, sako, mes treniruojamės rezistencijai, tai vat manau, kad kol kas turiu savo nuomonę, kad jinai yra beprasmė ruošti karius. Nu, sakykime, čia yra mano nuomonė, aš galiu tik tai padiskutuoti tai, kas buvo daroma Chersono pusėje, kur su rezistentais tikrai susidūriau, bendravau, turėjau draugas vadas yra, kuris organizavo visą rezistenciją, apie tai galėsiu rytoj pakalbėti. Trumpai viskas. Noriu priminti, kad nepamirškite prenumeruoti kanalo, spaus like arba dislike, rašykit komentarus, kad ir ačiū, tai yra labai smagu matyti palaikymą. Toliau, jeigu tikrai nusprendėt, kad vertas dėmesio, galite paremti per Contribee, čia yra kiekvieno pasirinkimas. Ten video įdėsiu galbūt rytoj, ne rytoj, sekmadienį turiu vieną įvykį labai įdomų, teks išvažiuoti iki vieno renginio, ten kol kas išlieka paslaptis, kokio tikslo pakvietė, nežinau, ukrainiečiai pakvietė, sako, privalau dalyvaut, važiuosim, tai sudalyvausiu tikrai, o tada po to aš padarysiu būtent Contribee žiūrovams, pradžiai, kai sakau, iš pradžiai dedu į Contribee, o tada jau po kažkurio laiko įdedu į atvirą kanalą, kad pamatytumėt apie, būtent kaip ir minėjau, evakuacijas. Šitam dalykui ruošiaus, galvau, ką pašnekėt. Manau, kad bus ką pašnekėt. Tai iki sekančio, kaip sakant, pasirodymo. Rytoj apžvelgsime situaciją, turbūt savaitės įvykius pabandysiu apžvelgti, arba sekmadienį paliksiu. Kol kas dar nežinau. Žiūrėsim, kokie įvykiai bus aktualūs rytoj. Tai iki sekančio.